Palaikau Gitaną, nes jis yra žmogus mylintis Lietuvą. Aš palaikau Gitaną, nes sutinku su jo užsienio politika. Palaikau Gitaną Nausėdą, nes Lietuvai reikia išmintingo intelektualo, kuris racionaliai sprendimais pateisins visų Lietuvos gyventojų lūkesčius. Balsuokite už Gitaną Nausėdą, nes tik jis vertas būti Lietuvos prezidentu. Už tvirtą ir vieningą Lietuvą, už Gitaną Nausėdą.